to Lava. Just the way she moves, she's looked like a pro since such a young age. Vyksta milijoną. Tai ką tik kirtom Vokietijos Olandijos sieną. Nežinau, privalumų kol kas nematau. Oras lygiai toks pat blogas. Jo, nekantraujam to perėjimo iš šito lietaus ir kas čia kaip kokia. Plius 9 iki saulės ir plius 20. Žiauriai laukiam. Nu, Mindaugai, esam Belgijoj. Įvertink. Nežinau, kur čia tie tavo plius 20, bet kuo toliau, kuo artyn Prancūzijos, tuo situacija blogėja dabar. Ką tik įvažiavome į Belgiją ir pasitinka toks visai lietus, sakyčiau. Rūkas, ne? Lietus, rūkas ir tie patys plius 9. Kiek yra nusivylimo tavyje? Labai daug. Labai, labai daug. Esam giliai nusivylę. Juste, siūsk mums gerą orą, please. Ir skubiai, kaip mes mėgstam sakyti. Taip. Kiek dabar tavo tikslas? 35. O, Jezu, aš tai daugiau, 40. Nu, davai. Let's go. Kiam, opa! O, gerai, 3-5. Atsilieki, kolega. 3-5, kiam, 7-5. 7-5, tai turim 3-5-6. Nu, mes, žodžiu, sukalkuliuosim. Jo, ten 400 plus. Kažkiek. Varom toliau. Let's go. Netrukus kirsim Liuksemburgo sieną. Ką gali pasakyti apie nuotaiką ir orą? Sakyčiau, kad galbūt lyginant su tuo, ką mes turėjom iki tol, tai Liuksemburgas atitinka savo pavadinimą. Ir sakyčiau, jo, oras po truputį gerėja. Gal ir jūs tai išgirdo mūsų pageidavimus. Žodžiu, kad jau matau šviesą tunelio gale. Ir šiaip tai ne per ilgai mes čia džiaugsime iš tų Liuksemburgų. Už 20 minučių jau rodo ir Prancūzijos sieną. Tai tikimės greito temperatūros šuolio. Jo. Aš labai. Va. Prancūzija. Blemba tarp krūmų įdėtas, taip nepagarbiai. Nu ką gali pasakyti apie orą? Iš tikrųjų tai keičiasi nuo to, ką mes palikom Vokietijoje. Oras tai čia jau tinkama. Jau 11 jau laipsnių. Jau 11, jau saulutė lenda, tai visai neblogai. Gerai. Turime 11 valandų 38 minutės. Tai dar, manau, šils ir šils. Ką, eilinė mankštos pertraukėlė, ne? Ready, kiek padarysi? 30. Nu, davai. Trim devyni. Kad būtų lygų skaičius. Kiek turi? Trim devyni. Tai šiam devyni, 5.70. Taip. Žiūrėk, gal imam užkandžių? Ne, neimam. Ašgi paėmiau iš Lietuvos pačių geriausių. Tai jeigu norėsi, galėsiu pavaišinti. Teisingai, nereikia. Nu, tai kur tie tavo užkandžiai? Prašau. Ragavimą. Oi, net kvapą. Maišinkite. Namų skonis. Labai geras. Kaip sako reklama, biovėlas tiks, nuotykių nestiks. Koks iki šiol geriausias nuotykis mums buvo? Žalgirio pergalė 3 taškais, ypatingai tampant mūsų nervus. Dar vieną. Labai gerai. Nu,
Nu, nejauti baimės tuneliu važiuodama? Ne, tuneliu visiškai. Nesąmonė, taigi, kad tu filmų nematęs, gali užgriūti, gali kažkas ten užstrikti, sprogti, žmonės patenka į spastus. Čia labai, žinok, rizikingas dalykas tie tuneliai. Nežinau, aš vienintelė tokia tikrą baimę turiu, tai aukščio. Kas man susijęs su aukščiu. Tai kaip tu dėjimų konkursuose dalyvavai? Tai aš aukštai nešokdavau. Kiekvienas dėjimas tau baimės būdavo pirmas kelias? Tiek, kiek reikia atsimatuoju. Gerai, bet čia ilgas eina savo, kiek iš čia. Pamešė, jo, po miestų neriam. Ir dar po upę turbūt pranersiu. Priminsim, vykstam pas Justę Jocytę į Tony Parkerio akademiją, kur su ja netrukus susimatysim ir pradėsim dienos kelionę po Justės dienotvarkę. Dienotvarkę, jo. Kaip jai kasdien čia sekasi, ką veikia, ko užsiema ir tą ir pamatysim. Taigi, jau tikrai labai jaučiu Tony Parkerio akademijos vaibą. Labai gražus pastatai, gražus kiemelis. Šitą aikštelę tokia įkvepinti Žydrūnas neatsakė, gal ir įdėtų į tą krepšį, aš visiškai netikiu. Bet pradedant dieną, manau, apšilimų reikia pradėti, tai padarysim atsispaudimų prieš susitinkant su Juste ir koks to planas šiandien rytui. Daug langų aplinkui, žinau, gali matyti kažkas. 50. 50? Nes aš toks biški dar taip ne taip stipriai jaučiuos, tai aš sakyčiau 30, jeigu išlaušiu, bus gerai. Važiuojam. Važiuojam. Penki. Rimtai, 50 ir 19. Aš ramiu veidu. Nu, gal ne visai ramiu. Pas matrim 5, tai 8-5. Net ašarai ištryško. Turėjom 5-70. Tai 6. 5-5. 655, gerbiamieji. Nice. Kągi, pasiruošę. Varom. Varom pasijusti. Sveiki, labas. Labą dieną. Sveikas. Nu, tai pradeda mūsų vizitą, ekskursiją po Tony Parkerio akademiją ir kaip gyvena mūsų krepšinio žvaigždė Justė Jocytė. Tai pasiruošus aprodyti savo užkulisius. Einam. Keliaujam. Šiaip pačiais pirmais metais tai penktam gyvenam. Su vaizdu buvo. Tai čia su metais vis geriau, kad nereiktų lipti laiptais. Vis geriau, nes laiptai sportininkai. Ne, šiaip, ne, šitam aukšto, tai, nu, ale pilnamečiai gyvenu. Ir aš su draugė iš komandos, kadangi su profesionaliam, bet šiaip ramiau. Tai jie visi galvoja, kad tau 19 turbūt, ne? Pagal lūgį? Nu, kažkaip taip. Taip gyvena mūsų žvaigždės, jo, tai gerai, čia kas, vieno kambario. Blemba, sorry, pamečiau mintį dėl tų sportinių batų kolekcijos. Gerai, tai čia kambarys, virtuvė ir dušas, ne? Ais. Viskas viename, realiai. Minuvė, ką manai? Jo, šitą mes išbandysim, aišku, vaizdas pro langą. Parodom. Fotoaparatas, ne, kur iškart nuotraukai išlenda? Jo. Gerai. Kolekcija mini. Nu, kokį, pavyzdžiui, šustriausią patiekalą pagamintum šitom sąlygom? Virtas pieniškas dešrelės. Sakyčiau, ne, patai. Čia geriausia, čia. Ne, nu, čia bele ką gali šiaip daryt, bet, nu. Ne, tai gali, bet ką tu pagamintum? Taip jau susikaupus. Atvažiuoja, žodžiu, tėvelį aplankyti ir. Ne, va, čia švenčiate, čia kūčias, pavyzdžiui. Nu, ir tau jau reikia kažką pagaminti. Silkė. Iš parduotuvės. Iš parduotuvės. Atlešiai į lėkštutę pagaminau, ne? Nu, gerai. Gerai, tai pažiūrim biškį čia šitą kolekciją. Man tai jinai žiauriai spūdinga. Kurie aš užstriausiu? Galvojau, šitą griebsą, ne? Šitie mėgstamiausi. Bet šitie. Tai kas, čia Nike Air pirmas modelis, ne? Pirmas, jo. Čia tokį dovanų gavau. Nuo Nike'o, bet... O jau matei filmą? Kui? Ta, su Jordanu. Jė. Yeah. Patiko? Su Jordanu jau, su valytriktu. Bet čia mano koja visai, aš gal galiu paimti, ne? Kem trečia. Nes tau jau atsibodo. O su kuriais žaidi? Ar savė, čia nėra? Ai, visi savė, ne? Okay. Tai rytojaus rungtynių batai irgi savė? Savė, jė. Yeah. Kas ant sienų?
ant sienų muzikos albumai. Čia tavo kas mėgstamiausia? Vidury gal būtų mėgstamiausia, tokia gan iš mėgstamiausia, čia šiaip gražiai atrodo aplinkai. Tai gerai, ką, Dreikas aukštai stovi? Mūsų kambariokas, ne? Dreikas labai aukštai. O čia kas, Chris Brown? Ne, čia Frank Ocean. Ok. Nu, Antanos sienas? Antanos šiaip šeima, draugai, šiaip prisiminimai. Mhm. Tas pieštas iš kur? Draugė padovanojo. Jinai piešia? Jos klasiokas piešia. Tai va, per pamokas. Ne. Piešia, jūs tai atsikėjus. Bet lova netrumpa taučia? Ne, dar telpa taip. Standartas. Taip. Įstižiūrėjau. Nu gerai, aš siūlau persimest, nes aš jaučiu, kad aš laimėsiu. Gerai. Bet aš tau kelsiu įtampą. Liko 3. Ne, negali kelti. Žiūrėk, jūs... Davai. Jūs gaunat vienu tašku. Davai. Liko 2 sekundės. Realiai viskas. Arba pataikė, arba ne. Nu tai... Bet aš nepasakiau, kad čia buvo pirmas kelnys. O jie. Ir bus, nes ne kairė rankis. Aha, irgi ne kažką. O, bet kaip gražiai sukas kamuolys, matai? Ja, gerai, tavo eilė. Nu, davai. Nu, aš jau tada, žiūrėk, ramiu veidu, ketvirtas kelinys. Ketvirtas. Pergalė. Pagarba. Nu, dar lyko tada kieme įdėti krepšį. Kad Mindaugai būtų galutinai. Su to pačiu kamui. Bet kokį. Gerai. Čia galim eiti, kur skalbiuos, apžiūrėti viską. Mums kaip tik reikia jau, ane? Mums teisingai po tokias kelionės reikia jau išsiskalbti. Pažiūrim. Nu gerai, kokį sakai tau žodį? Žvyras. Lėžvyr? Lėžvyr? Nu kaip bus žvyras? Ai, va čia, o, okei, okay, čia. Čia tik minusas mokėti. Minusas nemažas, jo. Tik pala, skalbykla ir čia džiovykla, ne? Da, bet žinai, tau pakeitė. Nu, gyvena ten ir 300 vienam pastatė ateit. Eilį. Bet šiaip rimtai ateini, pažiūrėjau, su krepšiu ir sėdi ir būna ne, užimta viskas. Ne, programėlė. Sėdi, užsirezervuoju 10 minučių to. Ai, nu tai visai nieko. Gerai, kur einam toliau? Einam parodysiu valgyklą. Okay. Mums vėl pusryčių irgi tinka. Lemaistas. Lemaistas. Čia ta pagrindinė patalpa, čia kur visi šiaip dirba žmonės. Tai turim vienoj pusėje valgyklą, kitoj salė bus, vėliau apžiūrėsim. Tik maisto dar neduos, nes per ankstą. Kas čia yra? Čia tokie milteliai vanimai įsipili. Kad neslystų kamuolys? Kad ne. O jie gėrimas pasidaro, ne? Vitaminai tokie tave. Tai žiūrėk, mums reikia išgerti. Čia tuščia man. Ai, tuščia. Gal vaizdas. Lereklam. Lereklam. Okay. O tai gerai, kaip čia viskas veikia? Ateini, išsirenki, prisikrauni, ką nori, mokėti nereikia? Būt gerai, kad ką nori. Žinai. Yra tam tikros, žinai, taisyklės, tam vieną desertą. Jeigu imi desertą, ten tipo jogurtą jau atima, tai... Yra bet tokių... O kas visą tai sužiūri? Šitie žmonės, jo, jie žino, kas tau priklauso. Jo, jo, duoda viską. Taip pat ten pasimt, vėli ten makaronai, aišku, kiek nori, bet, žinai, jeigu kažkas skanaus, tai jau varai į miestą, slapta. Bet čia tau mokėti nereikia, žinai. Ne, čia nieko jau. Prisidedi, nu, kaip tu sakai, kiek jau ten leidžia prisidėti ir tada jau eini valgyti tiesiai. Tai kas, pusryčiai, pietus, vakarienė, 3 kartų dieną? Dar užkandį duodu. Ką skanaus? Nieko, kaip batonėlį obuolį duodu. Nu, tai žodžiu, biškį badauti tenka, ne? Tenka, bet sakau, į miestą. Vis tiek dažnai būnu mieste, ar tai su komandos draugiam, žinai. Tai ir dažnai ir ten tenka valgyti. Ne vien čia, nes čia, nu irgi, žinai, valgyklos maistas ne mamų. Ne mamų maistas, jo. Bet tiksliai, o kas mėgstamiausias, koks patiekalas jūs tiesiocytės šiai dienai? Šiai dienai? Burgeris. Burgeris? Okay. Magdakas tiktų? Magdakas, ne, iš McDonald'o burgeriai, ne. Nuggetsai iš McDonald'o, burgeriai, Burger King'as. Iš Burger King'o. Burger King'as, arba šiaip iš restorano. Bet jau, burgeris vėliau kada praeitų. Wow, gerai. Darbo chill zono kartais.
Bet čia darbas irgi tiem krepšininkam, ar ne? Ne, čia darbas tiem staffui labiau, žinai. Girdėjau garsus? Jau girdžiu sporto salės garsus, tai einam į sporto salę. Kas čia tokie dabar sportuoja? U21. U21. Savo? Ei. Gerai, tai U21 ir kur jie šiaip, tarkim, kokiam čempionatėje dalyvauja? Nu, yra lyga U21, tiesiog Prancūzijai. Prancūzijai U21 lyga, žodžiu. Wow. Ir kaip jie ten toj lygoj? Gerai stovi. Aukštai, ne? Grupiai antri. Aha. Tai. Wow, tai žodžiu, šitie visi bahūrai ir ten ir gyvena. Jo. Tai kiek čia sakei salių? 3. O kur pagrindinė? Ai, va, čia 2. Okei. Wow. Žiūri didelė erdvė, nedamėsi traja, garantuoju. Sužvėjosi kamuolį? Jo, ten yra. O žiūrėk, Nikolas Batum, o ten Gaetan Müller. Ką čia šitie užrašai? Čia kas investuot padėjo realiai. Ai, žodžiu, prisidėjo prie akademijos statyjų. Du metimai. Du metimai. Ir kas žiūrim, kas daugiau pataiko. Gerai. O kas mažiausiai pataiko, kokia bausmė? Įkalą atsispaudimų, kiek gali daugiausiai padaryti ir užskaitysim mūsų projektą. Okay. Nu, 3, 2, 1. Tai kur čia sakai, sardaimis? Tai... Kaip tu tikės, kad aš įmėsiu? Tu esi. Tai, dabar aš, man tada ne, Justė, iškart pusę metimo yra, kad jau tu pajūtas, dar kartą. Tu pajūstas jaučytas perdaimo, jeigu neįmėsi trajako, viskas. Aš įmės, nes man jau iš karto per... Leidi. Ei, yra. O, galvau įkris. Perdavimas. Čia, pala, aš išbėgsiu iš užtvaro. Opa, išneriu. O, išneriu. 3, 2, 1, yra! Ojei, ojei. Sako, išneriu. Išnerėjas. Gerai, po vieną, tu vieną perdaimą ir aš, pažiūrėsim. Reikdami. Kieno asistas bus geres. Žiūrėk. O, yra. Sėkmės tau. Čia taip tik, opa. Oi. Opa, pažiūrėk, kaip ant kairytės užmesta. Lama. Tai ką, abu darom atsispaudimus, a ne? Kiek planuoji? Pracok. Kiek sakai? Ne, nu aš 30 bandysiu iš to. Parai 30? Davai, važiuojam po 30. Pala, reikia Antoni Pachka logotipo. Fuck off, reikia jau laimėt kažką, užteks tas įspūdimą. Iš vidurio? Tai šiam, kiek mes turim? Buvo 6-5-5. 6-5-5 buvo. Tai 715. Kažkas tokio. Maždaug, jo. Apytiksliai. Ar vėliau suvesim. Taip. Nu, kas toliau? Treniruotės uždarimo iš vidurio. Iš vidurio. Įvarysi? Aš? Jeigu gerą perdavimą paduosi. Ne, aš jau daugiau negadinsiu čia. Reikalo perdavimų nedalinsiu. Tavo namai, tavo sąlygos. Iš burgerio. Davai. Turi būti. Ne. Aš jau jaučiu burgerį. Aš tai žinok McDonald'o. Le Mindaugė. Le Big Mac. Burgerį! O, Jėzau, kreimas. Nei tu jo nori, nei tu ką. Važiuoja. Le Mindaugė. Nu kaip? Ne, tai. Nepanašiai. Didėja dabar, sakyčiau, iš dviejų burgerių. Burgeris ir bulvytės gal? Nu, tie du burgeriai. Burgeris ir bulvytės. Du burgerius suvalgai? Laisvai. Laisvai, aš ir sakau, du burgeriai. Dabar du burgeriai. Kitaip nesigaus video, žinok, reikia uždaryti su taikliu metimu. Kad galėtumėm vidėti skambę antraštę, jūs tai atsitė pataikė iš vidurio. Laimėjo du burgerius. Laimėjo du burgerius, jo. Oh. Iškart du burgeriai jau jaučiu. Du burgeriai. Nu pala, dar mes, jeigu įmetam, tai dar... Tai gausis, aš vienas perku tada, ne gerai. Ką? Ne, tu neįmeti. Le Mindaugė. O.
Ojojoj, kaip blogai. Du burgeriai. Nu ką? Kas, Whopperiai? Whopperiai. Whopperiai. Aš iškova. Tai vykstam burgerinės ieškot. Priklauso du burgeriai. Po vieną iš kiekvieno. Po vieną iš kiekvieno, ar po du iš kiekvieno. Išteks po vieną, išteks po vieną. Tai turi kažkokią favorite burgerių vietą Lione, ne? Turiu. Gerai, tai ten ir važiuojam. Miestas didelis, yra veiksmo. Yra veiksmo, tai kiek laisva, tiek bandau išeiti su draugais. Bet jie čia įpratę pipsinti labai. Aha, kam reikalas. Čia tas su to priežučiu, tai važiavai, gavom į lėkščių. O čia, žiūrėk, stadionas. Šiaip kažkoks dar. Čia būdavo futbolo. Čia anksčiau tas olimpik loždavo. Bet dabar, kaip ir sakiau, už miestą. Turi kokių ritualų prieš treniruotės arba prieš rungtynės? Normaliai pamėguot pietų. Tai nuo 2 iki 3 valandų. Ir viso. Bet to pabundi po to pietų miego pati ar užsistatai žadintuvą? Su žadintuvu. Nes jeigu be, tai dar ilgiau miegotum? Nu, šiaip priklauso nuo praeitos nakties, kaip išsimiegojau. Bet šiaip patinka labai miegoti. Čia jie ne tik, kad sankryžas daro ne kaip sankryžas, o kaip kryžiažodžius. Bet dar ir tuos kalniukus, tiesiog dėlė kur. O lyja dažnai čia lyja? Ne. Rudenį, pavasarį, realinį, kasdien. Tai blogai. Po biškį tai koks nors lepetit būtų? Apiti. Apiti. O jau čia le netinka. O kodėl kartais dingsta le, liūtent tie visi? Taip reikia. Leliu, tai ta prasme, kaip angliškai tai būtų. O pavyzdžiui, un an. Kas toks? Un an. Kas? Irgi priklauso ar motiška. Ar... Jie japonai, kas jie tokie? Savo kalbas. Nu, tai šitie un an prieš kainą? Nu, čia kaip angliškai būtų tiesiog a. Okei. Ta prasme, pridedi tą ažo raidę ir irgi priklauso ar vyriška, ar motiška. Bet o tu žaidi su kokiais batais? Su Naiku. Naiku. Leidžia žaisti su kitais? Aš negaliu su Adidu žaisti. Rimtai jaučiasi tau? Ne, ta prasme, mane Naika sponsorina, tai dėl to negaliu. Ai, tu tiesiog savo asmeninį dėlą turi. Okay. Le burgers de papa. Nu, vėl reikės vertimo. Per daug nešnekėt prancūziškai, taip, ne? Taip. Eik, tu man jau patinka, jie čia geri. Ar turi kokį nors secret handshake'ą su kokia nors komandos drauge? Turiu paprastą tokią. Vienas, du, taip darai. Ai, okei, davai. Dar trečias. Dabar įmėsi trajaką jau. Dabar. Nori aš tai išmokinti? Davai. Žiūrėk, reikia daryti. Dabatį? Reikia daryti taip, jo. Taip ir tada. O, tai dabar jau išmokinau, aš tai dabar padarom kaip priklauso. Mes pritūpę darom. Gerai. Čia bus mūsų laidos. Yes. Mes galim pasiskolinti? Mes break. Autoristės teisės. Yes. Galiai. Galim. Nu, kaip pavalgėm? Lengvai suėjo, jo. Tipo, du burgeriai dar čia nelubos? Ne, tikrai ne. Augantis organizmas, manau. Reikia. 2 metrai patys neužsiaugs. Gerai. Varom toliau? Varom. Važiuoju Mindaugai pas jūs į treniruotę. Ar tu turi aprangą? Taip, aš visada kaip supermenas, tai fuh, nusijamu drabužius papačią sportinę aprangą. Visos sveikos, visos gyvos treniruoti, visos būsit? Vieną traumuotą turim. O rimta trauma? Jo, 8 savaitėm nusitraukė dvigalvio raumenį liktai. Ar plyšį.
negerai? Jinai jo. Nu šiaip traktuojama geriausia žaidėja Europos. Tai kuri čia? Belgija tokia, blondinė. Jūs toj pačioj salėje ir žaisit rytoj, ne? Taip. Nu gerai. Tai reiks stebėti tada, kaip šiandien tau krenta. Po to tai galėsim nujausti, kas rytoj bus. Nebandom. Nu, tupai. Nešam Justės inventorių į treniruotę. Aš ledo visą kuprinę įsidėjęs. Taip, aš šiaip pagalį, jeigu blogai mėtis. Žiūrėk, Mindaugai, perskaityk. Vis tiek tu jau atkalęs tą kalbą. Centre ortopedic santi. Very perfecto. El perfecto. Kur tu? Kur Justės? Va, iš karto. Nice. Prie įėjimo. Ilga met. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. O ten, kur va tu uždaryta, tai ten Levipė? Ten aukštai. Aha. Jo. Ten Tony Parker sėdės? Ten gali būt, kad sėdės. Tai ką, einu persirengti ir susitiksim netrukus. Kol vyksta video peržiūra, arena tuščia, galima pasižiūrėti jos užkulisius. Čia, matau, yra svečių ložė. Čia, ko gero, rungtynės stebi Tony Parkeris, tai užeinam pasižiūrėti. Ko gero, čia būna gėrimai valgiai išdėlioti. Centrinė tribūna. Iš čia nebejotinai rungtynės stebi Tony Parkeris. Vaizdas neblogas. She has something special, so she is never scared. She can take some big shots, take a lot of responsibility, even if she's only 17. And I think she's her best talent, her best thing, because when she will have 20, 22, maybe she will have more physical ability, more experience. So with this thing, she can do a really good thing, and I hope for her because I think she has two goals, play in EuroLeague, but play a lot, and play in WNBA, so she has a good way, but she needs to continue to work. It's so, yeah, like you say, as a 17-year-old, I don't think anyone sees her as 17 years old. I mean, since she's been here since she was 14, and I've been watching Leon, like just the way she moves, she's looked like a pro since such a young age. And this, I don't know if I've seen any player like that at this age. It's as high as she wants it to be. I think she already has so much experience that no one her age has. She has so much to her skill set that even people my age or like that a lot of pros just don't have. So it's as high as she wants it to be. She's really talented. I really like her game. I think she grew up a lot the last two seasons, and she's still young, so she has a lot to learn, but she's already a good player, so yeah, I hope she continues to grow, and I'm happy she's here for the club. I think it's great, and for her too, so I'm happy for her. I think she can be one of the best players in the world. I think she has like confidence in herself and everyone here in the club. So yeah, I think she can be one of the best. Mėgstamiausias maistas. Burgeriai. Mėgstamiausias atlikėjas. Justinas Jarutis. Krepšininkės idealas. Lekavičius. Mėgstamiausias kino filmas. Bėgantis labirintu.
Mėgstamiausias automobilis? Mercedesas. Geriausia atostogų vieta? Norėčiau į Ibizą. Įsimintiniausias karjeros momentas? 18, auksas. Gražiausias aktorius? Aktorius Michael B. Jordan. Kokio garsiausio žmogaus numerį telefone turi? Brianna Stewart. Kas jinai tokia? Kas jinai tokia? Tai jūs te parvežėm tave po tikrai sunkios, mums taip atrodo, treniruotės, kadangi rytoj rungtynės. Tai, žodžiu, gerai pailsėk. Susitinkam rytoj. Iki rytojus, gerą vakarą. Pala, padarom šitą. Handshake jums. Oi, ne, iš naujo, jėzau, žmonės, da, da. Yes, iki rytojus, gerą vakarą. Pone Mindaugai, išlipkite, jums gal pačiam sunku, jau reikia pagalbos. Mūsų kelionė yra labai patogi, nes automobilį mums parūpino ne kas kitas, o vieni geriausių mūsų laidos draugų, RSV Motors. Jeigu norite parduoti savo automobilį lengvai, greitai, iš esmės neįdedant už gerą kainą, neįdedant darbo visoje Europoje ir pasaulyje, tai arba su mūsų pagalba, arba tiesiogiai RSV Motors kreipiatės, atiduodat automobilį, susitvarko dokumentus, jūsų automobilis parduotas, nei jum kelti telefono skambučių, nei atrašinėti žinutes, keičiam, nekeičiam, nuleidi, nenuleidi kainą, viską padarys RSV Motors. Belieka tik atsiim pinigus. Taip. Mindaugai, vaizdas yra labai įkvepiantis. Iš vienos pusės turim įspūdingą muziejų, čia turim upę su įspūdingu tiltu. Siūlau padaryti atsispaudimų. Yes. Kiek darysi? 15. Aš 20. Labai įkvepiantis. Sinchronų varom? Ir aš 20, Andriau. 40. Tai bendroj sumoj turim... 715 plus 40, 755. Vau, handshake'as. O, pala, tiksliai, naujas. Tai šiandien pagaliau visos kelionės metu pagaudėm šiek tiek vitamino D. Puikiai šviečia saulė, aš labai jaučiuosi puikiai, kaip tu, Žydrūnai. Labai gerai, man labai tinka. Tik aš kažkiek girdėjau, kai mes darėm atsispaudimus, kad tau lyg tai truputėlį traukia raumenį. Jo, tas toks fizinis nuovargis, aišku, jaučiasi kažkiek. Silpniukas. Visa laimė, mūsų draugai, kompanija Greenify turi sprendimą. Magnis, kiek žinau, kaip tik yra nuo raumenų traukimo, ar ne? Tu jau čia specialistas, turėtum tą žinoti. Nu, magnis labai tam padeda. Nu, tai vadinasi ir... Magnesium booster, nu davai. Išaunam po vieną. Bandom. Žiūrėsim, ar tau praeis, o man šiaip skanu. Ar užauksi? Cheers. Ananasų skonio. Tuo buvo. Vaikus reikalas. Aš mėgstu labai ananasus. Labai gerai. Greenify vitaminų shots. Be vaikštinėdami po Lioną atradome cirką, iš kurio turbūt yra kilęs garsusis ir disoliai. Ar ne? Taip. Oui, oui. Oui, oui. Oui, oui. Bonjour. O tai koks šito cirko pavadinimas, pasakyk tu prancūziškai be akcento? Le Mondiel. Kol Las Velio komanda daro paskutinę treniruotę prieš šio vakaro rungtynės, mums laikas sujudėti su atsispaudimais, ar ne? Šiuo metu turim 755. Manau, kad reikia pasistengti. Reikia padidinti skaičių. Kiek planuoji okay. padaryti? Visus. Davai, darom visus. Oh,
Kiek turi? 40. Pas mane 20. 60. 7-5-5, 8-15. Geras. Dabar darom tada. Ai. Yeah, pagaliau, pavyko. Aš jau patreniruotis, pietų metas, o jums siūlau nuvaryti miestą. Mano mėgstamiausia restorana Paradis du Fruit. Adresiuką gali mes reikti. Gal užrašyk, nes esu tavo Paradis du Fruit. Man geras, geras. Nieko nesako, tai visokai nieko nesako. Tai užrašyk man adresiuką. Ir kokį ten patiekalą rekomenduotum? Išskyrus burgerį. Avokado toastą. Avokado toastą. Lengvas toks. Mes kažką stipresnėm. Tai tada yra stipriau, bet... Tai tada jo. Stipro avokado taustą. Stipro. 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 Avokado taustą. Nu va. Paradis du Fruit be leko. O, oh, wow, wow, wow. Ok, good. Okay. Ačiū. Nėra už ką. Tai ką, iki pasimatymo vakare. Okay. Prastai toks vaizdas sutinkamas Amerikos restoranuose, kur reikia stovėti eilėje ir tave lauk, kol pasodina. Bet čia matyti tikrai populiari vieta, neveltų jūs tas mėgstamiausia. Ir šiek tiek laukiame eilėje. Tikėkimės bus verta. Table for three? Yes. Three. Okay. This side? Yes, please. Okay, I'll have this deli pastrami. Deli pastrami. And I'll have Americano coffee. Americano coffee, yes. With almond milk. Woody woody? Woody woody? Yes. And do you have orange juice? Orange juice? Yeah. Bon. Merci. Thank you. Thank you. Nu, atrodo labai gerai, ne? Labai gerai. Nu ką, pavalgėm, kaip tau? Justės rekomendacija. 9 drąsiai. Nes iki 10 vis tiek trūko, jie čia teko eiliai pastovėti, su anglų kalba jie čia prasimeta, tai taip matyt, kad... Taip, pasitemti reikia palikti vietos. Kai atvažiuosim kitą kartą pas Justę, gal tada bus ir 10. Ateisim pračekiam. Jo. O tai žiūrėk, aš negalvau, kad Paryžius taip arti prie mūsų. Eifelio bokštas. Čiagi kopija. Kopija čia Mindau. Penkiolika. Opa, opa. Davai. 3, 4.
dar kartą. Ramiai. 8-5 turim. Kitų tūkstantėlė nedaug trūksta. Nedaug. Varom pailsėti ir jūs tas rungtynės.